turiu rimtą, labai labai rimtą klausimą ir noriu, kad jūs parodytumėt skaičių su rankytėm, kiek yra 17. 17. Kiek gali, kaip jūs galvojate? 17, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 1, 2, 3. O, 17, ne? Tai gerai, čia yra 5, čia yra 10 jau, čia yra 15, čia yra 20. Kiek 17? Budrus tie mano vaikai, žinokit, neapgausiu čia su jokiais klausimais jų. 10, 15, 17. Čia 17 yra daug ar mažai? Ar pasiruošę parodyti geriausią šokį savo tėveliam? Tai susitinkame ant scenos.